Labdien, Lūdzu, ko tu grybi, veikals? Linkėjimai iš Latvijos, Rygos pakraštyje įsikūrusios Bikernieki trasos. 3662 metrų ilgio trasa paprastomis dienomis tarnauja kaip sveikuolių ir mamyčių vingio parkas, o savaitgaliais gyventojams čia ramybės neduoda lenktynės. Šį kartą Auto Plus Fast Lap antrasis etapas. Pradedame su ryškiausiais momentais nuo garsiausios R1600 ir R2000 jungtinės klasės grupės. Čia į startą stoja 23 lenktyninkai, net 20 vairuoja Honda. Visi automobiliai apauti vienodomis Nankang AR1 semi-slick tipo padangomis. Taigi žiūrim. Kvalifikacijos sublizgėjo ir nugalėjo Edvinas Mardosas iš Garliavos. 0,4 jis aplenkė klaipėdėti Karolį Gedgaudą, kuris startuoja šalia jo iš antros pozicijos. Eugenijus Dusevičius 4. Jis tik 0,006 sekundės dalimis į trečią vietą užleido Race čempionato lyderį Julius Kirmantą. Mikroskopiniam 0,002 dalim Aleksandrui Ilinui nusileido Tadas Petukauskas. Vyrai atitinkamai startuos iš 5 ir 6 pozicijų. Paulius Urbonavičius lenktynės Nemuno žiede poniukso į šoną pabaigė smėlio pilime, Rygoje kvalifikacijoje 8. Ilga tiesioji Edvinas Mardosas diktuoja startą. Nepramiega ir šalia lyderių bėgėjasi Eugenijus Dusevičius. Puiki Tado Petukausko pradžia, jis startuoja geriau ir lenkia Aleksandrą Iljiną. Paulius Urbonavičius šalia savęs turi Marių Miškūną ir tolėliau Aleksandrą Iljiną. O čia iš 10 vietos lenktynės pradeda panevežėtis Ugnius Žiedavičius su ne Honda, o Toyota GT86. Greitas posūkis ir staigus stabdymas, čia drąsiausia Karolis Gedgaudas su Eugeniju, kurie išorė atima iš Edvino Mardosą pirmą vietą. Paulius Urbonavičius į lėčiausią posūkį atlėkė iš 8 pozicijos ir jau yra 6. Tadas Petukauskas žaidžia saugiai, užima vidinę posūkio dalį. Edvinas Mardosas super atsargiai veikinėja lėčiausią posūkį, jį lenkia ne tik Gedgaudas su Dusevičium, bet ir amžinas konkurentas Julius Kirmantas. Tadas Petukauskas ramiai stebi, kaip Edvinas krenta iš 1 į 4. Puikus džentelmeniškas priekyje side to side Juliaus Kirmanto ir Edvino Mardoso važiavimas. Edvinas taikosi atsiimti poziciją iš Juliaus. Ugnius Žiedavičius lengvai susidoroja su Aleksandru Ilinu, vėliau paaiškėjo, Aleksandras neteko 4 bėgio. O čia pirmas incidentas, Jurgis Adomavičius nepastebi Tomo Buškevičiaus ir vyksta lengvas prisilietimas. Pažiūrėkime dar kartą lėčiausią posūkį, kaip sąlyginai lėtai juda Edvinas Mardosas ir barso pozicijas, iš 1 į 4. Berods mažą prisilietimą išgyvena ir Paulius Urbonavičius su Aleksandru Ilinu, 6 ir 7 pozicijos. O dabar kadras vertas veiksmo filmo, paskutinis pirmo rato posūkis. Eugenijus Dusevičius perdega ir išleidžia Civiką per plačiai. Aukšti kerbai, kaip mat, numontuoja padangą ir lūžta šakė. Augis isteriškai gaudo automobilį. Dusevičius arabiškas driftas iš Audriaus Gavieno kameros. Kaip neįtikėtinai Augis sugeba suvairuoti sunkiai valdomą automobilį. Neįtikėtinus vaizdus mato Edvinas Mardosas. Prieš Julius Kirmantą tikra sumaištis. Edvinas šią situaciją naudojasi. Tadui Petukauskiui irgi neliūdna. Jis augio stebuklo liudininkas. Milimetriniais tarpais važiuoja Ugnius Žiedavičius. Eugenijus Dusevičius savo eiga grįžta į dalyvių parką, kurio jau laukia pasiruošę komandos technikai. Antras ratas, lėčiausias posūkis ir dramos yra vis dar su kaupu. Julius Kirmantas agresyviai stabdo ir susiliečia su Edvinu. Švariai stabdyme važiuoja R1600 klasės lyderis su baltu Civic Richardas Martinkevičius. Jis bando lenkti techninių problemų kamuojamą Aleksandrą Iliną. Pažiūrėkime Edvino Mardoso onboardą. Edvinas stebi veidrodelius, palieka vietos, tačiau Juliui kontakto nepavyksta išvengti. Edvinas padėkoja, grūda trečią bėgį ir nesiruošia nusileisti kolegai ir išlaiko poziciją. Pasinaudojęs su jūrute ir aplenkęs Paulių Urbonavičių, Ugnius Žiedavičius šį kartą turi rimtų problemų. Paulius nesunkiai susigražina 5 poziciją 90 laipsnių posūkyje. Švarus manevras ir šio pusės. Tačiau Paulius džiaugiasi neilgai. Įsismaginęs, jis trečiame rate, staigiame stabdyme, per vėlai stabdo, blokuoja ratus ir lekia į žvyrus. Čia jis praranda 2 pozicijas. Tam pačiam Ugniui Žiedavičiui ir Mariui Miškūnui. Šios klaidos jis jau nebetitaisys. Ugnius Žiedavičius veikiausiai šypsos per ūsą. Finišas ir Edvinas Mardosas, 2 vieta, už savęs turi Julius Kirmantą. Priekyje lenktynėse nugalėjęs Karolis Gedgaudas. Tadas Petukauskas daužo ribotuvą finišuodamas 4. Tai pozicija, į kurią iš 5 įlipo 2 rate ir neužleido jos iki pat finišo. Pauliui Urbonavičiui 1 reis klostėsi banguotai. Startavo 8, pakilo į 5, nuslydo į 7, joje ir finišavo. 10 startavęs panevežėtis Ugnius Žiedavičius, finišą kerta 5. Antrasis važiavimas ir čia rikiuotės tvarka visai kita.
Pirmos 10 pozicijų verčiamos aukštyn kojom. Važiavimo nugalėtojai Karolis Gedgaudas, Edvinas Mardosas, Julius Kirmantas startuos atitinkamai iš 10, 9 ir 8 pozicijų. Pirmo važiavimo herojus Eugenijus Dusevičius startuoja prieš paskutinis, 20. Paulius Urbonavičius reverso dėka startuoja iš 4 vietos. Prieš jį Richardas Martinkevičius, Aleksandras Ilinas ir pirmą startą diktuos Tomas Buškevičius iš R1600 klasės. Ugnius Žiedavičius, 5 starto vieta. Tiesa, verta paminėti, Ugniaus Toyota GT86 Rygoje atrodė labai pajėgi. Treniruočių metu trečias rezultatas jaudrino panevežėti, norėjo pasirodyti dar geriau, bet patyrė apmaudžią avariją. Dėka imlių mechanikų pakeitus balkį ir radiatorių, Ugnius spėjo įvažiuoti į reis. Duodamas startas iš eigos, Paulius Urbonavičius lenkia R1600 Tomą Buškevičių ir lieka tik su Aleksandru Ilinu priešakyje. Visai pavykęs Ugniaus Žiedavičiaus startas, tačiau ieškant tiesiausios trajektorijos, Ugnius užspaudžia Tadą Petukauską ir bam, mini smūgis. Ačiū Dievui, lenktyninkai tęsė lenktynes. Ugniaus galinis veidrodėlis rodo pirmo važiavimo top 3 kovas. Čia geriausiai sekasi ir mažiausiai už lėtesnių varžovų stringa plačiai šipsenis Karolis Gedgaudas, Civikas su raudonu kapotu. Pažiūrėkime Tado Petukausko startą. Tadas neturi kur dėtis, bet vis tiek gauna niuksą iš Ugniaus Žiedavičiaus. Šlapias Race 2 startas pavyksta sąlyginai ramiai. Matome tik vieną siaurą sausą trajektoriją. Ten sukibimas didžiausias. Visi taikosi į šviesiai pilką asfalto ruožą. Ugniaus Žiedavičiaus Toyota po lėčiausio posūkio paspringsta. Ir čia netrunka pasinaudoti Karolis Gedgaudas. Jis gvelbė Ugniaus trečią vietą. Tiesa, Ugnius taip lengvai nepaleidžia ir lenktyninkai važiuoja milimetrais vienas nuo kito. Toliau Juliaus Kirmanto eilė. Julius lenda į vidinę posūkio dalį stabdyme, abu lenktyninkai puikiai išsilaiko posūkyje ir tiesiai važiuoja side by side. Tačiau Ugnius nepaleidžia. Matome, kaip bokser variklis puikiai konkuruoja su Hondos K20 jėgaine. Ugnius ir Julius į viražus įlėkė vieną šalia kito. Mažas kontaktas, tačiau berods jis nesukelia jokios žalos abiem lenktyninkam. Lėtesnis posūkis ir čia Julius, turėdamas vidinę jo dalį, turi apčiopiamą pranašumą. Ketvirta vieta atitenka jam. Karolis Gedgaudas pirmam rate viražuose iš 10 kyla net į 2 vietą. Tadas Petukauskas parlekė į klastingą paskutinį trasos posūkį ir drėgna trasa daro savo. Duoda slysti Edvino Mardoso ir Tado Civikų galams. Tadas šiaip netaip suvaldo, tačiau vienas iš lyderių, Edvinas Mardosas, rėžėsi į padangų sieną. Fone sukasi Dovydas Akstinas su Renault Twingo. Didis nusivylimas, kvalifikacijos nugalėtojas Edvinas Mardosas priversas baigti savo lenktynes. Ir dabar tempiamas Nissan Navaros Rescue Karo. Ugnius Žiedavičius žaidžia grubiai ir iš tolo parlekia į Paulių Arbonavičių. Kontaktas yra ir paliekau kaunietį apsisukusi posūkyje. Po lenktynių Ugniaus manevras pripažįstamas neteisėtų, tačiau teisėjai apsiriboja įspėjimu. Toliau vyksta kova, o gal veikiausiai pakvietimas į gimtadienio vakarėlį. Karolis Gedgaudas drąsina Julius Kirmantą į lenktį ir viražuose garliavėtis priekyje. Nesuprasi, ar Juliaus klaida, ar Gedgaudo nepadarus pranašumas, tačiau po tiltelio posūkio Karolis lekia pro Julių kaip rostovinti. Grįžta į pirmą poziciją. Nelemtasis paskutinis trasos rato posūkis iš viršaus. Netekę Edvino Mardoso, lyderiai santykius aiškinasi toliau, 1-2, nuostabiame Rygos Bikernieki parke. Vėl paskutinis Bikernieki posūkis ir čia Karolis Gedgaudas priverstas lipti ant stataus bordiūro. Julius Kirmantas lenkia vidinę dalimi. Pakartojimas iš drono. Tuo tarpu Ugnius Žiedavičius, besilaikęs prizinėje trečioje vietoje, turi nutraukti pasirodymą. Sugenda galinė važiuoklė. Galinis ratas pradeda keistai klibėti. Penktajame rate panevežėti stoja ant žalies savo per ankstyvam finišui. Dalyviai į uždarą parką grįžta tokia tvarka. Julius Kirmantas pirmas, antras Karolis Gedgaudas, o trečias net 17 konkurentų aplenkęs pirmo važiavimo žvaigždė Eugenijus Dusevičius. Antro etapo Rygos rezultatai susumavus abu važiavimus. R1600 klasė ir čia dominuoja Richardas Martinkevičius su praeitų metų čempioniniu Civiku. Jis surinka maksimalų 20 taškų kraitį. Po pertraukos į lenktynes grįžęs garliavietis Lukas Stanevičius sužiba ir duoda apie save sužinoti. Antra vieta. Tiek pat taškų, kiek Lukas, surinka trečiosios vietos prizininkas Tomas Buškevičius. Tačiau prastesnis rezultatas antrame važiavime lemia jo žemesnę poziciją. Dovydas Akstinas su negalingiausiu Renault Twingo džiaugiasi aukščiausia jo karjeroje 4 pozicija. R2000 pagrindinė kova vyko dėl pirmos pozicijos. Čia Karolis Gedgaudas vienu tašku pralenkė Julius Kirmantą.
Tuo tarpu kitas lyderis, Edvinas Mardosas, patyręs avariją antrame važiavime, nukabinęs nosį gauna tik 8 taškus ir 6 vietą. Ramiai, tyliai ir saugiai trečioji vieta, kaip ir pirmame etape, atitenka atsargumo strategiją pasirinkusiam Tadui Petukauskui. Po 2 etapų galime pažiūrėti į metinę įskaitą. R1600 klasėje intriga dėl pirmos vietos. Vos 1 tašku pirmauja Richardas Martinkevičius, antras Tomas Buškevičius, o trečias, galbūt ne per greičiausiai, tačiau stabiliai važiuojantis Dovydas Akstinas su Renault Twingo RS. R2000 po nesėkmingo Rygos etapo Edvinas Mardosas nesurenka svarbių taškų ir sezono įskaitoje dabar yra trečias. Taškų daugiau turintis Tadas Petukauskas tyliai ir ramiai įsitaiso antroje vietoje. Didžiulė 11 taškų persvara Julius Kirmantas tvirtai laikosi pirmoje metinės įskaitos vietoje. Tuo tarpu puikiai Rygoje pasirodęs, tačiau Nemuno žiede dėl techninių problemų nestartavęs Karolis Gedgaudas tik 6 vietoje. Rygoje antras etapas baigėsi. Rugpjūčio 11 dieną lenktynių batalijos grįžta į Lietuvą, Nemuno žiedo trasą į 3 Auto Plus Fest Lap etapą.